Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Dar nėra tekę valgyti pusryčių, dripsnių ir montuoti vlogą bažnyčios kiemelį. Nu bet mums šiandien kaip ir leido. Viskas tvarkinga, gražu, sutvarkyta. Susimontuosiu vlogą, baigiam tvarkytis, keliausim į VIA ferratą. Gal policija neatims kameros? Čia stoja pareigūnės? Toks kažkoksai mitingas vyksta, kur mes planavome nusileisti ziplainą, tai va tenais kaip ir restorano tas įėjimas ir aukščiau ziplaino ta starto vieta, bet čia matot tiek mašinų, policijos, visi mūsų žiūri, kažkoksai renginukas gan rimtas. Tai atmetėm tą variantą, tai dabar nesileisim ziplaino, važiuojam link kito krioklio, turėtų būti gražesnis negu mes buvome vakar. Ir paskui pakeliu į Prištiną, į Kosovo sostinę. O tenais yra tikrai ką veikti. Yra meno galerija, yra muziejus Kosovo, yra ką pamatyti. Tai manau, taip ir darom. Keliukas link krioklio, tikėkimės atsves. O čia dar karvės kaulai ant žemės. Būtų neblogai išsimaudys. Nu tik tais ten realiai trečdalį ketvirtadienį kelio galima pavažiuoti, nes jau paskui visas likęs kelias toksai nepravažiuojamas jugo. Atėjau iki vandens, nežinau, nerandam krioklio. Dabar hebra ten viršūnėje. Nes pagal fotkas tai kaip ir fainas ne krioklys. Bet realybė tokia liūdnesnė. Nežinau, kur prieimas. Aišku, ta prasme, vieta kaip dviratuokai, tai pasaka būtų čia, va, nusimėti palapinę, turi vandenį, gali nusiprausti viską. Super, bet kaip lankytina vieta, kaip krioklys, kuris parodytas per Google Maps, tai kažkaip ne taip įspūdingai atrodo. Nes šiaip, kad būtų krioklys, tai turi kažkoks būtų staigus perkirtimas, tai perkirtimą tik tenais toliau matau, tai kažkur ten kaip ir priimo labai nėra. Nežinau, reikia dar, paieškot. Pas mus kompanijai tik taip Reinaldas mėgsta vaikščiot, o jau ryčiui su Ignu reikia kažkaip patogiau jiems privažiuoti, kad nereikėtų daug labai tasytis, o čia jau gaunasi problema. Nes daug kur gamtinių vietų neišeina jie privažiuoti su mašinyte. Greitai reikia ir pasivaikščioti. Laukinės rožės. Nu, krioklio nematyt. Gražu. Tikrai gražu, bet nuėjus į krioklio. O čia praėjau tikrai nemažo gabaliuko per bruzgynus. Manau, suksimės ir važiuosim toliau link Prištinos. Ir to dar turiu takeoverį Sportlandos Instagrame, tai visą dieną būsiu rytoj Sportlande. Reikės pašnekėti truputį. Pabendrausim per ten. Jo, gaila. Nu, bet ką, faina vieta. Nežinau, čia norės hebra varyti. Reikia padaryti porą fotkį jiems. Paklausiu, ar norit eiti, ar nenorit. Grįžtam atgal. Stumsim jūgų į viršų, kad išvažiuot. Svarbiausia rasti gerą vietą. Raw power. Perfect. Ignelio. Ignelis į mane turbūt. Slowly. Važiuok, Reinaldai. Jo, vos nepasikabinai. Kilk. Nu, tu ten akmenų juostą tokią pravažiavai. Taip. Tu ten tokią akmenų juostą pravažiavai. Jo, jo. Gazas pastų. Tai daug daugiau gazo. Daug sankabas jau, ne? Aš bijau, žinai, kad jie, kad per greit šoksiu paslauksiu turbūt ar visą. Galim pastumti. Herhalde haber metal suçlusu olmalı. Gerama vanden atë duelim se vë grëzhuelim. Amen o. Çdo që teknika. Hop. Okej. Laidai ir vanduo pats geriausias draugas. Deginame planką bro. Gerai. Ready to go. Kokybiškai nebrangiai deginam sankamas. Darbą atliekam puikiai. Nu, ar kokybiškai. Irgi. Dar nesudeginam. Važiam. Let's go. The same old thing, like I said something, just to ruin your mood and clip your wings. I would buy you a diamond ring if you made me feel like you were queen and I were king. God only knows that I'm better off being without you. God only knows that I'm trying to do what I want to. Sometimes you're a fire, sometimes you're a ghost, sometimes you can't get... Važiavom tokį parkingėlį, nesuprasi privatus ar neprivatus. Čia dėdulė pasitiko, va, būdelį. Šlaubaumas yra vienas čia, kitas čia, bet kažkaip kaip ir nieko, leido čia mums pasidėti. Užkabinom dantį, užkalbinom, pašnekėjom, dabar va dar. Likę komandos nariai ateina ir bandysim biškį miestą prasiblaškyti. O paskui aš užbukinau butelį 2 naktim, tai paskui valysim apsižiūrėti savo apartamentų. Nes esmė, kad nėra kempingo, visiškai nėra kempingo, norisi miestą pamatyti ir kažkur važiuoti vėl už miesto ir vėl grįžti į miestą su daiktais, nu toksai. Norisi būti kuo arčiau mieste, kad nesigaišinti to laiko. Dėl to ir pasiėmėm butelį, o kempingėlių tam pačiam Google Maps ar Trip Advisory tikrai nėra platus pasirinkimas. Visur hosteliai, hoteliai ir panašiai, bet toksai kaip kempingas, tai čia turi varyti jau už miesto, stipriai už miesto. Yeah. Okay. Thank you. Žodžiu, einam miestą ir žiūrim tokią visą areną su ekranu ir iškart supratom, kad čia šiandien vakare rodys futbolą. Mūsų maršas laukiamas, tai yra Anglija, Ukraina. Klausim, kiek stalai, kiek sofas, net galim užsirezervuoti. Tai sako, sofas 5 €. O stalas 20 €, ne? 6 žmonėm. Ar 10? Ar 5 net daugiau. Matau 10 irgi 6, bet sofa. Tai mes dabar einam išsirinkti sofas. Laštas dar. Nu, čia. Bet turi kaitas gerai, žinok. Tai 8 valandą, gal 9 nebus jau labai kaitas. Kaip sakai? Sakai, ne per arti? Aišku, jinai... Ir ne per daug arti. Jinai centre, tas patogu. Arba šitą, bet čia bus jau arti stalų. Jo, ir tai žinai, rėks. Tai visi čia rėks. Dažnai žmonės rūkys, yra labai jausis kvapas nuo salų. Palaiko atsisėsti. Kėdusim visi. Bliama gerai. Sudegė. Ok, I think... Yeah, this one. Yeah. Do you want one or two? One, I think. That would be enough. Is there a favorite or just... No, no, much better I think England. Okay. Much better I think. Great opinion, yeah. So 5 euros? 10. 10 euros? Yes. Riga Patago? We have 10. No, I need to think. Think is solid. Look at that one. Can you wait here? Just... Yeah. Čia va čia random. Mes nedirba žmogus. Šiaip su AC Milano laiką. Va vietinė Laisvės alėja. Užsibukinom staliuką. 10 naujukų. Vakaro planas jau aiškus. Tai jau leiskin mane į šitą kampą. Ja, saglas. Saglas tai jau. I have. No, no, no. Ne išmušu. Reikia šildėse gal. Jau muzika netaskai. Sau kaip trepkiu ir tuo pasakau. Tu vas falloir te... C'est libre, hein? En mépillant là. Hein? En mépillant là. Je vais faire tout ça, je vais leur faire tout ça. Komentarów? Norma. O, rytis dukra susirado. Susirado dukra. Atrado dukra. Tinkat. Turi tavo bruožus veido. Ir atkaklumo charakterį. O, jau net ir rankom kabinasi. Tikroji istorija. Rytis nuėjo tiesiog degtukų nupirkti ir po tiek metų kažkur Prištinoj susitiko. Ir su tokiais laikais turėk Dominiką jau laiką dragelį kišenį ir piniginę atsargiai. Ja, ja. Su tojimi reikia irgi atsargiai. Mūsų būsto savininkas. If you find a place at this place, you can park it. You can use this? Yes. Okay. But at the other side, it's not safe that you will not get any. So if you find this side for free, you can get a fine by that. Yeah. Labas. Čia žmonių nėra tikas, nes... Matau, logiai. Šiai įvedau. We adjusted the... Yeah. However you feel good, put it that way. Is there a channel to watch TV? Yes. I think not TV, football, sorry. Football, yes, this is the channel, right? The second channel. Okay. You will, yes, even that it will be remembered, at least you will watch it. But you must watch. Just not on the Windows, I don't think that it will be a problem. Yeah, I guess. Because it was closed. They left yesterday. Uh-huh. O, čia mes šitą okupuojam. Jau šitą? Aha. Ok. O, gal tu norėjau čia šiandien naktį į galę? Ką? Tu norėjau čia gal. Jo, jo. Ignelį ir Reinaldą palikom, maudytis, butelį. Kartu. Jo, kartu. Mes einam paisimsim mašinas ir atvažiuosim iki apartamentų. Tai va, tokia ta Priština. Truputį daugiau nei 200 000 gyventojų sostinėj, tai tikrai toks visai nemažas miestas, gyvybės netrūksta. Turint omeny, kaip sakė, jie irgi nesenai pradėjo tuos visus viešus renginius daryti, organizuoti, nes klausim, kaip čionais jūs taip greitai, ta prasme, kaip niekas neužrezervuoja tų staliukų ir sofų futbolui. Sako, čionais tik tais antrasis renginys, kada mes šitą darom, nes iki to buvo draudžiama dėl COVID ir panašiai. Žodžiu, šiandien veganiškai, svetimos užsakymų, visi pavargom nuo mėsų, nes tiek Serbijoj, tiek čionais, nežinau kaip čionais, bet tiek Serbijoj, tiek Juodkalnijoj mėsos populiaru. Dabar biškį atvaisiu, bent šį vakarą. Vakaras yra ilgas, žinau. Vakaras ilgas, va, Ignelio operatorių vaisių salotas daro. Lentelės neturim, tai tenka taip žaist. Na va, vaisių salotos dan. Yra obolio, greifukto, apelsino, meliono ir viskas, ne? Na, jo. Šiaip dar arbūzą pjaustimės. Jau dozė suvalgyta, kita dozė. Nu va, išėjom, jau truputį po 9, tai jau futbolas po truputį ir prasideda, bet mes šalia. Jau po 9? Ne, be 3. Ai, be 3. Bet judesys tikrai neblogas, žmonių nemažai. Ne veltui šeštadienis, bet gal ir dabar Lietuva šeštadienis va tokie bus grįžtai. Baigėsi karantinai, galimybė pasai dingo. Pasiskolinau iš ryčio džempą, kelnes treninginės, nes viskas dabar skalbėsi, tai naudojame skalbimo mašiną, nes visų rūbai susmirdė buvo kuris laikas. Dabar kvepėsim. Uhu, varom į fulę. Vytis labiausiai laukia tiek renginio, tiek fulės. Jo, pro čia. O, tai bandom dar kažkoks snacks ar ne? Snacksų? Jo. Arba per pertrauką galėsime. Per pertrauką. Jėdu. Gerai atrodo, Čaika. Čia turbūt nesu geriau žiūrėjęs futbolo. Niekas. Nesu tikrai. Anglai varykit. Nu ką, pirmas kėlinys baigėsi. Anglų laimė, 4 minutį įspyrė. Rytis nori, kad ukrainiečiai spirtų ir tada dar anglai spirtų. Kad vis tiek anglai laimėtų, bet būtų didesnį intrigą, bet atrodo ir taip intrigą. Priština Football Fest, organizuar nga KD Events and Communications. Garso! Viskas. Varžybos baigėsi. Super anglai. O dabar lauksim italų, ispanų. Jo, tai buvo visai nemažai žmonių susirinkę, tiksliau pilna. Pilni stalai buvo, tik keletą tokių sėdimų vietų, tų sofų nebuvo užrezervuota ir viskas. Tai ką, grįžom į apartamentus, mano lovą, Ryčio lovą. Reinaldas miega salone, o Ignas miega dvigotlį lovą kaip karalius, nes jis tik narkia ir nieks su jo nenori miegoti. Tai jam kaip tyčia visą laiką atitenka geriausiai liuksai. Šitame bute nėra kondicionierius, bet kaip ir sakė, jisai neprisikaitina, nes saulės tiesiog nes nėra per langus, tai šiaip visai normaliai. O rytoj truputį va taip patirinėsim dar aplinkų čionais Priština, jo. Tai bus ir mieste centre tų lankytinų vietų ir už miesto, tai pabandysim padaryti tokią produktyvę dieną. Tai šiandien tiek. Ačiū, kad buvot. Ačiū už jūsų laiką. Susimatysime rytoj. Ciao. Events and communications. Garso! Testojmë 30 shell me 3 shpërdimesh.